Sūrski, atsibodo tą politiką, pakalbėkime apie tai, kur rytasi šių dienų pasaulis. Kur, na, kur rytasi. Nu, tai aišku, kapitalizmas nepasiteisino, grįžtam į socializmą. Nu, žinot, aš ne apie tai, aš norėčiau pakalbėti apie intimus dalykus. A, tai ką, tada gaunasi, kad gamoseksualizmas nepasiteisino demografiškai, grįžtam prie heteroseksualizmo. Ne, aš ne apie tai, žinokite, gerbiamas Sūrski. Aš norėčiau pašnekėti apie elementarią nekaltybę. Jo, nekaltybė nepasiteisino, grįžtam prie sex revolution, baby. Jūs gal išklausykit, ką aš noriu pasakyti. Jūsų išklausimas nepasiteisino, bet aš pakentėsiu. Viena Rumunijos mergina, pabrėžiu, viena 18 metų, dar nekalta, mergina, negavusi darbo Vokietijoje, pardavė savo nekaltybę internete už 10 tūkstančių eurų. Nesuprantu. Internetu. Kaip tai internetu? Internetu neįmanoma pasimti nekaltybės? Ne, internetu tik pardavė, o prekė pristatys į namus. Bet aš ne apie tai. Žinot, man tokia mintis šovė į galvą. Gal jūsų nekaltybę parduodam, nu, kad ir už 200 litų? Kodėl tai pigiai? Mano nekaltybė gal prastesnė už kokios tai rumūnų mergos? Jūsų nekaltybė labai padėvėta. Tiesiog nekaltybė humana, žinot. Gali būti, kad niekas ir už tiek neimto, tai baisu, kad tektų nuleisti ne tik į 100 litų. Nu ne, už tiek mažai aš nekaltybės nepraradinėsiu. Nepaisant to, kad aš jas greičiausiai jau ir taip neturiu. Tai pas vyrišką pelę nepatikrinsi. Tai ar tu nori 200 litų ar ne? Nu, aš pabūsiu prekybos agentų jūsų. Eisim per ofisus, aš turiu patirties, nu, tai nešiojau knygas, nešiojau parfumeriją, abonementus nešiojau teatrą. Jaunimo teatrą. Nu. Tai ką, aš tavo tos nekaltybės neprastumsiu? Nu, gerai. Kaip jie ten sako, ane, šiandien mūsų firma šventė, nusipirkit vieną nekaltybę, o kitą mes jums už dyką padovanosim. Nu, o kieno bus antra? Nu, tai antra už dyką. Tai reiškia si jūsų. O ne, ant tokio biznio aš nepasirašau, žinokit. Bet jūsgi dar nekaltas, aš mačiau.